aš jau pabudau ir žygiuoju toliau. Šiandien apsiniaukia, tokia nuolatinė migla, vėsoka, bet žygiuojant matyt nebus šalta, nes jaučiu, kai judu, tai tikrai nėra vėsu. Visi apsirengę su tais plastikiniais maišais. Čia kaip per didžiausią liūtį, nežinau, blogiausią orą. Va. Bet įtariu, kad su jais turėtų būti karšta žygiuoti ir nepatogu. Tai turiu tokį, bet tikrai nenaudosiu. Va, ir turiu plonyti neperšlampamą striukę. Bet irgi kol kas nejaučiu visiškai jokio poreikio. Tai va, šiandien planas nužygiuoti kokius 24 km. Bus keletas miestelių su visomis paslaugomis pakeliui. Va, bet sustosiu tolimesniam, jame pasižiūrėjau dar vakar, kad yra daug nakvynės vietų, ypatingai pa žmonės, butus nuomoja. Va, ir labai nebrangiai, aišku, kaip visada nusiderėsiu matyt pusę kainos, kaip iki šiol sekėsi. Va, tai planas toks, 24 km. Va, o kalbant apie šią nakvynės vietą, tai ta žmogus, kuris, ta moteris, kuri prižiūri šitą namą, tai, na, visiškai nesupranta anglų kalbos, bandė su programėlė kažką versti. Čia, aišku, ne problema, tikrai suprantama, kad galima nemokėti tos anglų kalbos. Va, ypač kai gyveni kaime visą gyvenimą, bet toks momentas, kad 10 kartų prašiau kavos ir pasakiau ispaniškai išvertęs ir nesugebėjo man jos padaryti. Tada buvo berods atvažiavę šeimininkai, tai irgi tokie labai nesvetingi, žodžiu, matyt, nusideri tą kainą, bet po to lieka nepatenkinti, kad negavo pinigų, nes jeigu būčiau tiesiog bukinęs per bukingą, būčiau sumokėjęs trigubai. Va, taip kaip ir turbūt nepatogu iš piligrimo paimti tą trigubą kainą už vieną lovą. Tai va, bet kuriuo atveju, kaip ir išsimiegojau gerai, kambarys buvo geras, viskas buvo tvarkoje. Va, paslaugų kokybė šiaip sau, bet tai nėra taip svarbu. Svarbu, kad gerai palisėjau, turėjau galimybę gerai nusiprausti. Va, valgyti nieko nepavalgiau pas juos, nes kai nesusikalbi, prašyti, kad kažką pagamintų yra be šansų. Na ir laiko gaila. Va, o pakeliui tų valgymo vietų yra kiek tik tai nori ir tuose keliuose miesteliuose irgi bus parduotuvės, kur galima padoriai sutaupyti, tai tiesiog tuo ir pasinaudosiu. Tai va, gražus, gaivus, lietuviškas rytas, tolimoji Ispanijai, žygiuoju toliau, rūpė, šalia manęs. Olia, olia, jo ant kamerą. Nu va, matėt, tai va tokie čia tie žmonės linksmoliai, visi čia man mojavo, netgi pasišukavo. Tai va, tai čia paburbėjau, kad čia ne faina prie jų triksmingų, bet žiūrėkit, visi nusifilmavo ir prikalbėjo čia man viską. Net nesupratau, ką norėjau pasakyti, bet turbūt pasakė labas. Tai va, tokie nuotykiai, žygiuoju toliau, ačiū uždėmesi. Buvo apie 10 km ir štai mane pasitinka pirmas didesnis miestelis iš dviejų šiame kelyje, pavadinimas jo yra Miledė. Toks labai gražus akmeninis tiltas, daug čia žygiuojančių žmonių per jį. Va, ir matosi gražus akmeniniai senoviniai pastatai. Tai žygiuoju jį, pabandysiu kažkur užkasti, gauti ant spaudėlį. Va, ir tuomet toliau, nes dar mažiausiai 15 km prieš akį. Žmogus karpo su žirklėm aštunkoji ir siūlo čia visiems piligrimam paragauti ir pasirodo visai skanu, tai panašu tai, kad jie ir paragauja ir po to ir užeina čia pro duris. Tai va, tokia įdomi patirtėlė įžygiavusi tą Miledos miestelį. Lietuvoje pas mus labai populiaru kaimuose auginti avietes. Na, man vis tiek Ispanija, tai smetoniška lietuviška ūkininkų kaimo primena. Va, ir čia va matote tenai vyriškis su tokiu kibirėliu plastikiniu. Va, jisai renka avietes.
renka avietės ir čia yra aviečių plantacija. Va. O štai ten toliau, o ten va šitoje vietoje tokia nedidelė kaip būdelė ir ten sėdi moteris ir tiesiog pardavinėja tas uogas pro šalį einantiems. Tai va, puikiausias variantas Lietuvoje, avietės puikiausiai auga. Nesu matęs, kad kažkas turėtų tokią plantaciją ne vynogių, o aviečių. O auginė avietės ir vaišini žmonės. Puikus sprendimas. Dar labai įdomus momentas, kurį noriu parodyti, tai šventą vietą galima sugalvoti bet kur. Ir va štai čia yra kelmelis, tiesiog padėta žvakių, paveikslėlių linkėjimų. Ir šita vieta tapusi šventa, krikščioniška vieta. O va štai ten stovi autobusėlis, porelė ilgaplaukiai, praktikuojantis budizmą, jo suvenyrus. Ir va, dviejų religijų draugystė viename kelyje. Ir vieniem tikintiem ir kitiem viskas pritaikyta. Kažką galvoju, kažką pasakoju, žodžiu, ir žygiuoju paskui kažką, o tas kažkas žygiuoja ne ten, kur reikia. Ir tada vietiniai žmonės išlėkė iš namų pro duris, tikrai nemeluoju, ir nebe pirmą kartą tai buvo, labai smagu. Įrodo, pirštai šaukia, sako, kur tu eini? Ne ten eini visiškai, ne ta kryptim, ne ten žygiuoji. Va, nesupranti, ką jie sako, bet iš to tono, tokio pikto veido, šočio, galiausiai supranti, kad kažką darai neteisingai, va, o jie aišku supranta, kad tu jų negirdi, ten iš visų jėgų ten tau šaukia, kai tu nuo jų tolsti, supranta, kad kalbos nesupranti, vis tiek savo kalbą ten šneka, žodžiu, rankomis musikuoja kaip gali, žodžiu, ir jeigu tik atsisuki, tai nu, nėra pasirinkimo eiti toliau, nes toks jausmas, kad pribėgs ir nuneš tave ir pastatys ant to teisingo kelio. Tai va, tai labai fainas nuotykis, rekomenduoju, kada čia žygiuosit, padaryti klaidų, kad būtų smagiau. Vuolės sutikau po keliui, tai sustojau, galvoju, pasisveikinsiu. Tokios susidomėjusios, atsisukusios čia į mane visą žiūri, šiek tiek netgi pradėjo eiti. Tai va, labai gražios, būdingos. Šitam regionui, kur beisi, visur pamatysi. Per ispanišką kaimą, tai obelis auga su oboliais, kukurūzai, nu, čia dar vienur kitur pamatai alyvogių, kriaušės tokios įdomesnės. Va, ir nu, tikrai pagalvotum, Lietuvoje žygiuoji, niekaip čia nepanašu. Ir po to kažkaip taip netikėtai taip pasisuki ir ups, palmės. ne Lietuvoje žygiuoju. Kokio nuostabaus grožio miestelis mane pasitinka, likus keliems kilometrams iki galutinio šiandienos tikslo. Ir o ten matote apačioj keliautojai vesino savo pėdas, iš tiesų čia visiems skauda jas labai, nes į kalną lipti yra labai paprasta, bet leistis tai yra labai labai skausmingai kelionės pabaiga ir atbuli žmonės eina ir strižai eina ir sustoja, pasiseka savininkam, kurie turi kavinės vidury kalno, tai ten visi sustoja, visai bando atgaivinti tas pėdas, bet aišku, niekas nepadeda. Keli žingsniai ir vėl baisus skausmas ir galvojau, gal čia mano batai blogi ar kas. Ne, pas visus žmonės tas pats, tiesiog visas svoris persikelia į pirštų galus. Va, ir taip jau yra. Tai va, žmonės gelbėjasi, kas kaip gali. Tai pasiekiau savo galutinį tikslą, Arzuo miestą, va, ir viešbutis yra visiškai šalia. Šiaip miestelis, nu, va, ten va, toks peizažas gamtos yra, bet pats miestelis, jisai, man atrodo, absoliučiai nieko neypatingas. Viena tokia visiškai neišvaizdi gatvė. Va, ir čia jau, kadangi viešbutis už kelių šimtų metrų, tai nu, čia kaip ir pats centras, nes jis yra keli šimtai metrų nuo centro. Tai va, tai kaip ir nieko tokio, tikrai neįsiu čia vaikščioti ar kažko ieškoti. Va, gerai pailsėsiu ir pati kelionė toliau bus daug įdomesnė nei laikas čia.
trečią naktį sutiksiu tikrai labai šauniai, gavau kambarį va, su va tokiais patogumais, absoliučiai viskas yra, ko man reikia, žiūri faina. Va, žygiuojam toliau, kaip iš čia atrodo, vėl tų lovų belė kiek čia yra, reikės svečių pasikviesti. Va, ir vaizdelis pro langą, medžiai, čia taip gražu, ramu, o iš tiesų gražu ir ramu dėl to, kad aš šią miesto pakrašty reikėjo dar kokius 2 km pėdinti, kol čia patekau. Tai va, bet aš esu čia, kojos nebegyvos, miestelis nėra kažko labai ypatingas, kad ten veršiausi. Nusiderėti čia pavyko 10 tik tai eurų, bet atsižvelginti tai, kad praeitas 2 naktis sutaupiau 150, tai jei išeina kaip ir nemokamai šitas viešbutis ir dar viena tokia vieta išeito nemokamai už to sutaupytus pinigus. Tai va, tai visur, kur tik įmanoma, reikia derėtis, sutaupysi ar 10 eurų, ar 100, ar 50, nėra taip svarbu, bet vis už tos pinigus galėsi įsigyti kažką kito, ko tau reikia kelionėje. Tai verta paprašyti, pasikalbėti. Va, tai šiam vakarui tiek, įveikiau 28 km, pasižiūrėjau tiksliai. Va, ir rytoj, ir poryt manęs laukia 40, po 20 km per dieną. Tai yra bendroji suma 40. Va, ir Santiago de Compostelos mieste aš irgi liksiu nakvoti, nes ten truputėlį ilgiau norėčiau pabūti. Va. Nes tiesiog, nu, tokia vieta ypatinga ir matyt bus ką pamatyti. Na ir jau tada prasidės visai kitokia kelionės dalis ir poilsinis reportažas. Tai va, tai ačiū, kad buvote su manim ir iki rytojaus.